Sveiki, mano vardas Žydrė. Esu šokėja, trenerė ir choreografė. Šokių pasaulyje su jau daugiau kaip 20 metų. Viskas prasidėjo nuo tada, kai mano mama atvedė mane į sportinių šokių klubą Ratuto. Ir nuo to laiko šokiai manęs taip ir nepaleido. What about a hit? What about a hit of your love? Start to shake. Start to shake with your hand. Will it ever click? What about a hit of your love? Start to shake with your hand. Pamenu, beveik visa mano vaikystė prabėgo su intensyviom treniruotėm, privačiam pamokom, važinėjimu į stovyklas, dalyvaujant vos ne kiekvieną savaitgalį sportinių šokių čempionatuose, kurie vykdavo vis kitame Lietuvos mieste. Paauglystėje nusprendžiau pereiti prie gatvės šokių. Du metus šokau Šatrijoje, vaikų ir jaunimo klube pas vadovę Mariją Klemko, kuri vėliau mane ir atvedė į Alos Duchovos šou baletą Todes. Čia turėjau galimybę dirbti su pačiais įvairiausiais treneriais iš Rusijos, Latvijos, Ukrainos, Lietuvos. Šokom labai daug skirtingų stilių nuo gatvės šokių iki džiazo ir netgi baleto. Ir galų gale išsigryninau ir atradau tą, kuris man labiausiai prie širdies. Tai yra jazz funkas. Kitaip tariant, dar commercial jazz. Tai yra vienas jauniausių gatvės šokių stilių, kuris tarpusavį kombinuoja skirtingus šokius. Tai ir hip-hopą, vaugą, džiazą. Yra derinamas lėtas muzikos tempas su labai greitu. Yra labai didelė dinamika ir kontrastas tarp judesių. Dažniausiai būtent šį stilių mes ir matom tokių pasaulinio garso atlikėjų kaip Madonna, Beyoncé, Rihanna arba Justinas Timberlake'as jų pasirodymuose ir vaizdo klipuose. Tai yra komerciniai šokiai. I like the way you work it, no diggity. I got the bag, no diggity. I got the bag it up. See, babe, it's a choice. Soon as we get into the room, I know just what you like. Šiuo metu aš vedu high heel šokių pamokas, kurių metu ir vedu būtent šį stilių, jazz funką. Mes šokam su aukštakulniais. Avint aukštakulnius, iškart pasikeičia mūsų laikysena, sėdėsena, eisena, galų gale netgi pasikeičia mūsų ta tokia vidinė būsena. Mes jaučiamės, netgi ir kalbam visiškai kitaip. Ką aš darau būtent savo treniruočių metu, tai padedu merginoms auginti pasitikėjimą savimi, pamilti savo kūną, atskleisti savo visą vidinį žavesį. Koks būtų mano patarimas pradedantiesiam šokėjam, kai mokotės choreografiją? Tai kad ne tik bandytumėt tiesiog atkartoti trenerio judesius, bet kad tuo pat metu ir galvotumėt apie tuos pačius judesius. Kad tai nebūtų tik tas toks veidrodinis atkartojimas, bet kad jūs tuos judesius jau dėtumėte į galvą ir kad galvotumėt, kur koją pastatyt, kur korpusą sukasi, kaip ranką pakelti, kur galva žiūri. Kitas dalykas labai svarbu ir ypač merginom tiek aktualu, kad pamačius choreografiją neišsigastumėt,
Nes mes tobulėjam būtent tada, kai mes išeinam iš komforto zonos ir aš labai linkiu jums pereiti nuo to mąstymo, kad oh, per sunku aš nepadarysiu, nesugebėsiu, ne, čia ne man. Ir vietoj to pereitumėt prie tos minties, kad aha, fainai, man patinka, aš noriu išmokti, išmoksiu ir padarysiu. Aš ir esu tam, kad jums padėčiau tobulėti ir keliaustume per šokių pasaulį kartu. Šiaip man iš tikrųjų didžiausias malonumas eiti šokti ant scenos. Tas jaudulys, jisai visada yra ir tai yra natūralu, bet kažkaip, kai tu užlipi ant tos scenos, atsipalaiduoji, pamiršti ir būni tik tais to akimirko. Sukyla toks adrenalinas, bet po to jau tiesa toks grinai pasikrovęs. Šiuo metu mano turbūt didžiausia svajonė ir mano didžiausias tikslas yra, kad nuvažiuočiau į Graikijoje vyksiančią šokių stovyklą, kurioje dėstys ir Janis Marshall, ir Nika Kliun, ir Brian Friedman. Ir tai yra tie žmonės, kurie man suteikia didžiausią įkvėpimą ir kurie skatina mane tobulėti. Tai va. Everybody wants when you got everything they do.